šitas. Žadintuvo užsistačiau 7.30, tada 6 valandą ryto girdžiu kažkas prie palapinės, atsistojo, stovi. Pradžiu, tai galvoju, gal koks bėgikas, gal koks austras bėgikas. Nu, aš jau toliau guliu, kaip ir tylu. Tada biškį pasijudinau, girdžiu. Kaip ten sakė? Žodžiu, hei. Sako, sveikas. Aš toks, sveikas. Dar miegu. Palau, tuoj atsikelsiu. Prasisikiau, tai žodžiu, lietuvaitis pasinaudojo aktyvę nuorodą, kuri yra Instagram'e. Susirado mane, atvažiavo ryte. Aš visas toks apspangęs, atsisikiau, pasisveikinom. Ir man sakė, atvežė pusryčius. Eina savo. Ir atsigerti. Ohoho. Ohoho. Eina savo. Čia taip normaliai. Pusrytėlių, picukių, duonelių. Skruzdėlės jau matau kupuoja. Reikės valgyt. Eina savo. Žiauriai dėkui. O, šliužui patiko. Jo, šliužų tai daug. Visur jau čia būna palapinės. Žodžiu, išoriai, nu viduje tai nebūna, nesusisegęs, bet pakyla saulė ir šliužai dingsta. Tai va, šiandien tokie įspūdžiai rytiniai. Jo, tai turėjau atsikelti prieš 1.5 valandos. Einu montuot vlogą. Šiaip turi šiandien lyti nuo 11. Tai žiūrėsim pagal saulę, tai gal čia ir gal nelis. Turiu dar maždaug 1.5 valandos tokios blankios saulės ir paskui kaip ir jau lis iki vakaro, tai dar išnaudoju savo saulės panelės, kiek čia krauna, tiek krauna, nes reikia užsikrauti dar vieną beveik pilnai savo powerbanką skirtą laptopui, tai dabar dar turiu vieną pilną, kas yra maždaug 1.5 užkrovimo laptopo, arba kitaip tariant, nu, 2 arba 3 trumpesniam vlogam. Tai jo, reikia išnaudoti saulę, nes rytoj ir gilis atrodo. Tai kad po to elektros nepristrikčiau. O telefonui, kamerai, tai baika, aš turiu kokius dar 3 pilnus powerbankus telefonam, Canonui ir panašiai. Dabar svarbiau yra laptopo powerbankai. Uhu, 700 km mano sąskaitai. Oh yeah, po truputį. Dar 100 ir 2000 lieka. Jyris po jyrio, pabiškį priekį.
Ir po 4400 metrų dar vienas šliauzė bus. Varom. Nu, tokio ranka piešta stendo, tai jau senai nemačiau. Tai jo, žodžiu, aš dabar čionais atplaukiau. Išsikelsim baidarę ant ratukų. Pravarau, prakertu šitą kampą ir įplaukiu į kažkokį apendicitą. Žodžiu. Ir vėl tada ramiai ten išplaukiu. Čia be jokių užtvankų, nieko. Čia va, užtvanka. Va. Nemaža kaukolė kažkas nupiešė. Tai ką, varom. Užkuojam. Labai trumpa distancija. Šita turėtų būti ir prasidėtas jo vanduo. Tai va, kadangi vakar buvo mėnesis, kaip jau keliauju, tai vakar naktį ir pasidariau pilną ataskaitą. Ir dar nesusifotkinau jūsų vardų, sorry. O dabar, kadangi dar lietus ateina, tai nežinau, šiandien spėsiu surašyti vardus, bet susiskaičiavau, kiek jūs surinkote sos vaikų kaimui. Tai per mėnesį laiko jūs surinkote 2900 eurų. Žiaurų. Tai šiandien vakare prisėsiu pervesti jiems pinigus ir paprašiau jų, kad jeigu gali, kad kiekvieną mėnesį padarytų kažkokią kaip ir ataskaitą, ką su tais pinigais jie, ką nuveiks, kas, nu, kur žodžiu, bus panaudoti jie, nes atsirado ir tokių komentarų dėl nepasitikėjimo, dėl skaidrumo čia nais. Tai kad ir man pačiam būtų ramu, ir kad jums būtų ramu, kad tie pinigai ne kažkam į kišenę nueina, o tikrai bus panaudoti. Tai jie pilnai sutiko, tos nesako, viskas ok, padarysim ataskaitėlę, parodysim, kur panaudoti. Tai viskas fainai, viskas ok. Labai ačiū jums už tokią didelę iniciatyvą, kad taip prisideda, tikit ir esat kartu. Dega ranka, bet jau va, tuo ir rampa nusileidimas tiesiai į vandenį. Biški ženklų yra, va čia tie ratukai pamesti šone, bet aš kažkaip mėliau savo naudoju. Su tais kažkaip per ilgas procesas man. O su savo jau įkirtau techniką. Jo, tai šiaip nerealiai. Ta prasme, tokios sumos aš nelabai tikėjausi. Nu, aš maniau, kad tikrai bus ta žmonių įsitraukimas, bet kad ant tiek. Nu, aišku, dar pirmas mėnesis, dar tas tokia pakilimas, banga. Dabar vis tiek daugiau tos monotonijos, jau tie šliuzai tokie va. Paprastučiai, džiunglės dingo, jau tokio gal kažkokio įdomumo. Mažiau yra vlogo sena, bet aš tai nieko pakeis negaliu. Kaip sakoma, tokia ta kelionė, kažkur būna sunkiau, įdomiau, kažkur būna daugiau tos monotonijos, tai aš kaip plaukiu, man viskas įdomu, bet kartais labai sunku tą visą dalyką įdomiai pateikti, tai dėl manau, tas pirmas mėnesis toks ir buvo, neblogas pliūpsnis, šuolis į viršų, o dabar antras, trečias, na ir gal ketvirtas, tas paskutinis mėnesis vėl bus kažkokios galvo intrigos, dar tos šalis tokios. Tai bet kokio atveju labai dėkui jums. Jo, šiandien vakare darysiu pavadinimą, tai viską parodysiu. Na, bet manau, kas sekė mane Skandinavijos kelionį, tai pilnai matė mano atvirumą, sąžiningumą, kai aš numyniu beveik 3000 km papildomai. Tiek, kiek žmonės man ir saukojo tų pinigėlių, tiek ir numyniu, tai kažkaip aš į šitą visą dalyką linkęs atvirai, nuo širdžiai. Manau, ta žmonėms ir labai tinka ir patinka, kad
nėra nieko fake iš dalies. Ne iš dalies, apskritai čionais. Nu, aš viską parodau, kas kaip yra. Ir aš matau, kad žmonės tą vertino. Dar valandėlė nelytų, tai būtų labai gerai, nes dabar mano powerbankas apie 30%, tai jau visai neblogai. Jau šiandien rytoj užteks. Dar pakraus apie 10% iš viso bus gerai. Nu, jau priekį pasiruošiau, nes čia gali užklupti rimtai. Kol kas priekį jį reikės iškart užsidedu ant savęs. Manau, neišvengsiu. Čia gerai pakalė lietučio. Dabar biškė primo, bet vėlinoja ir dar lis. Dar turėtų pagal planą lyti, gal normaliai. Nežinau, kiek čia pro mane praeis, bet dar už nugaros būtina tamsu. Tai sunku pasakyti, bet šiaip tai rodo iki 10 vakaro lietaus. Nu toksai tai dar toksai, bet tos kai davė net pats Dunojus vos ne taip užslais iš po pačios eina, dar kažkokios rovės atsirado papildomos, sukioja baidarė. Turbūt lietus turi vieną pliusą, greičiau teka upė. Dar plius aš kai čia kai užplaukiau, išplaukiau iš už užtvankos, tai dar nuo užtvankos rovės padavė. Dar lietus, tai visai gerai, čia laikiau spydą. Tai jo, lietus duoda greičiau. Daugiau iš lietaus nėra bonusų. Guminukai aptipdyti lietuje. Keturias valandas plaukiau sausai ir keturias valandas per lietų. Šiaip tais, nu, normaliai. Nu,
Pats pašlapau, pašlapau čia nais. Jau ne, reiks džiavint. Vis tiek užsisegi tą sijoną. Nu, vanduo gerai nenuteka, todėl užsistovi, žodžiu, persigeria. Reikėtų kažkur dar pasikliuoti su power tape'u. Nu, žiūrėsiu, gal per laisvadienį. Bet dabar, jei neklystu, tai kitas 4 dienos bus geras oras, saulelė kepins, tai ok. Kava tik biški pašlapo, tai blemački gaila mano parašai. Nu, ten ant spaudai biški išsiliejo parašai, tai liko viskas normaliai, tušinukas. Tie štampai, kai kurie biški išsiliejo, nu žodžiu. Išdžiavinsiu aš rytoj. Pabandysiu gal rytoj ryte nuplaukti į priešais esantį restoraną. Tai gal ten ir gausi parašo. Nes nėra labai taip kažkur sustot, kad gauta parašo tokios, kad įstaiga būtų. Tai va, gal iš restorano pavyks gauti. Pasisekė tai, kad iš dalies nustojo lyti. Dar gali, manau, lyti, bet va, tokį langą užgaudžiau. Tai labai sausai čia viską ir pasistačiau. Nes ir žiūrėte, sausai susipakavau. Jo, nu viskas, palapiniai. Ir ką vaikams, veisim pinigėlius. Taip, šiandien 24. Mano Valujevičiaus kelionės. Taip, sos vaikų kaimas, jų svedse bankas. 2900 eurų. Padariau mokėjimo paskirtis labdaros akciją. Ok. Bam. Bam. Čiki. Nu va. Tai vis tiek, nu, didžiausias ačiū tai jums. Jūs čia prisidedat. Labai dėkui. Lauksim ataskaitos iš sos vaikų kaimo. Ką veiks su tais pinigėliais. Ką pirks, ką darys, ką organizuos. Nu, žodžiu. Fuh, nusideginau liežuvį. Valgiau pizzą šildytą ant duinės. Ir pamiršau, kad ant šakutės dar šildžiu. Ir šakutę norėjau nulaižyti. Čik. Ką, einu, jaučiu vlogą montuot. Pasirodo rytoj dar lis. Tai protarpiais. Tai geriau šiandien pasidarau darbus. To gal pavyks anksčiau šikluoti. Ir tada ryt, už poryt jau saulutė, net iki 33 žada vieną dieną, tai neblogai, neblogai. Tai va, bičiuliai, ačiū, kad esat, ačiū, kad prisidedat. Ir smatysime rytoj. Gero vakaro jums.